Diskusija susikurti priešą, paveldas europinės tradicijos ir pabėgėlių problema. Diskusijoje dalyvauja Vytautas Rubavičius, Magnis Kardenis, Kęstutis Šimkovka ir moderuos aš ir Repšienė. Tai vis dėlto ieškoti priešų visur ir visada, ar tai yra tam tikra dabarties laikmena, ar tai vis dėlto yra susidėjus aplinkybėms, susidarius situaciją ir kas lemtų šioje padėtyje vis dėlto tuos atsvaros taškus. Kaip galima būtų išvengti tų iš ankstinių konstrukcijų, kiek čia turėtų įtakos tapatumas, mūsų vertybės, mūsų laikysena, ar vis dėlto mes esame per daug uždari kaip visuomenė, ar priešingai esame atviri iššūkiai. Kas čia pradėjo? Gal tokiu jis? Užsirašysiu tik atviri. Tai manau, kad pats pavadinimo šiek tiek vienas toks aspektas yra nukreipiantis tą mąstymą tokia, kur sakyčiau, ir ideologinė, ir tendencinga linkme. Pradedama nuo to ieškoti priešų. Į tai tariant, mes iš karto jau suponuojame, kad yra tokie ieškantis priešų, o ieškantis priešų jau jūs pasakysite tikriausiai, na ar geri žmonės yra? Nelabai geri, o jau dabartinės ideologijos ir europinės integracijos, politikos ir kitais požiūriais, tai netgi eliminuoti, netrintini iš viešos erdvės. Ieškantis priešų. Ieškantis priešų visada yra susiję su tokie, kurių galvose pilna tokių jau apsamanojusių naikintinų stereotipų socialinių ir taip toliau, kurie tenai kalba, tik nepaliauja kalbėti apie tautą, šaknis ten ir kitus šiaip jau dabarties požiūrių ganėtinai niekingus dalykus. Tai aš norėčiau šiaip pakalbėti apie tą, pradėti nuo tam tikros realybės. Ta realybė, kurią mes vienaip ar kitaip ištraukėme iš istorijos, iš kultūros istorijos, iš sociologijos. Nes vienaip ar kitaip čia klausimas yra toks, ar mes laikomės tą modernybės įdiegto supratimo, kad viskas kyla iš individo ir individas yra tas, kuris kuria savo tapatybę, kuria galų galia pilietinė visuomenė, nes pilietinė visuomenė yra tik piliečių visuomenė, kaip kokios visuomenės mes jau ir dabar nepripažįstame. Ir kas gali būti aukščiau už tą individą? Na, nutylima, kad aukščiau gali būti rinkos jėgos, kurioms mes turime atsiduoti ir šiaip jau visą laiką ieškoti, kaip prie jų prisitaikyti. Bet apie tai nekalbama, nes tas individas, laisvas modernybės individas, tarsi ir nepripažįsta jokių kitų jėgų, ypač politinėje srityje. Bet mano manimu, tai žmogus yra šiaip ne individas, bet visi individai randasi tik tai tam tikrose bendruomenėse. Pirmiausia, bendruomenės, kurios ląstelė jau pripažįsta mano senovės, tai šeima. O šeima yra dar kitokioje didesnėje genties arba ten giminės bendruomenėje. Kitaip tariant, individas tik tai išsirutulioja, įgaudamas savimo, nemokydamasis ir dabar edukuodamasis, kaip sako edukologijos universiteto vadovybė, nes auklėjimo ir lavinimo tarsi ir nebėra, yra tik tai, žinote, paslaugos, kurios yra perkamos ir viskas. Tai čia būtų jau kita kalba. Tai visą laiką žmogus bręsta, auklėjasi ir galų gale individualėja tam tikrame individuacijos, kaip sakytų jau teoretikai, vyksme. Ir tas individuacijos vyksmas yra tokia, sakykime, dialektika mes, aš mes, aš kiti ir mes kiti. Čia yra neišvengiama trijų. Aš mes, aš terpė mes. Ir ta prasme, to požiūriu, kad ir nuo mano veiklos priklauso ir mes savivaizdis, ir ta socialinė bendrija, nu, sakykime, jeigu šeimoje kas tampa iš jūsų milijonieriumi, arba ten dar geriau būtų ir multimilijonieriumi, taigi šeimos padėtis ir santykiai su kitais aplinkiniais irgi pasikeičia, ir su giminė pasikeičia, tą puikiai žinome. Tai ir kiti, nes yra skirtis,
mes ir kiti yra tokia pat ir etnokultūrinė, ir sociologinė duotybė, kurios, manau, čia niekas neužginčys. Užginčyje tik tai modernybės laikų dabartinės politinės teorijos, kurios suvienodina tos kitus ir mes įtraukia juos į bendrą tam tikrą pilietiškumo sritį ir pagal pilietiškumo supratimą jau ima konstruoti visus socialinius santykius. Kaip netautiškus, netgi negiminiškus, netgi tiesiog tokius lygius politinius santykius. Dabar kaip yra tai tiesiog vienas mes ir kiti, santykis mano galva yra esminis ir tame santykyje esama įvairių aspektų. Kultūros mechanizmas gali veikti ir su gyvenimo požiūriu, nes visi su visais kovodami tikrai neišgyventų, bet kultūros mechanizmas gali veikti ir priešiškumo tam tikroj, įkurti priešiškumo struktūras, tai yra akivaizdu, mes esame patys patyrę ir agresijas, ir imperinės sąmonės, imperiniai dariniai turi tą plėtros aspektą, kuris jau savaime nužemina kitus, tai siekiama užgrobti, užvaldyti ir taip toliau. Galų gale pačios rinkos yra taip pat orientuotos į plėtimas, į užgrobimą, užkariavimą ir perdirbimą ir taip toliau. Tai mes tų santykių negalime taip visą laiką įsivaizduoti, mes kitas arba aš ir kitas įsivaizduoti kaip tokių vien tik tai draugiškumo ir tokių gerų santykių. Kitas santykis yra tas labai svarbus, santykis su kitu ir politiniu aspektu. Dabartinėje europinėje politikoje, jeigu mes jau tai peršoksime ir iš šios laikus iš karto, yra priešo įvaizdis ir priešo kategorija yra tarsi eliminuota. Bet ką mes matome realijose? Mes gyvename į priešo apsuptyje. Mes turime geopolitinius grėsmės, tai grėsmės, kas yra grėsmės, kas kelia grėsmę. Žmogus, kuris kelia grėsmę, jau savaime yra įtartinas žmogus. Taip pat ir valstybė įtartina mūsų atžvilgiu. Tai grėsmių akivaizdo, jo grėsmių nemažėja ir tikrai nemažės. Tai tas kitas, ir etnokultūrinis, ir valstybinis kitas yra ganėtinai grėsmingas ir ganėtinai priešiškas. Tai jeigu prisimintume Karlą Šmitą, tai Karlo Šmito politinė teorija esmiškai grindžiama draugo ir priešo perskyra. Ir taip tariant, jisai atsižvelgia į tokį vieną labai paprastą dalyką, kad mes gyvename socialinėje terpėje ir kūrėme tą terpę pagal draugiškumą, tai yra savumo ir kitoniškumo ir priešiškumo perskyro. Čia yra politikos erdvė. Kai politika atsisako ir pradeda trinti šitą priešo dimensiją, atsiranda labai daug problemų, kurių pilietis negali tarsi ir suvokti, nes jis indoktrinuojamas, nes tos indoktrinacijos čia matome šiuo metu daugiau netgi sovietmečių, kur buvo galima ją labai gerai atpažinti, šiuo metu sunku ir atpažinti indoktrinaciją ir propagandą. Tai nebelieka politikos erdvės. Tai vat Europos Sąjungos, kai mes pradedame žiūrėti ir į Europos Sąjungos, ir į save, kaip tos Europos Sąjungos narį, mes matome, ir užsienio politikos požiūrį, mes matome, kad nėra užsienio politikos. Nes Europos Sąjungos plėtra yra tarsi grindžiama besąlygiško atvirumo kitiems nuostata. Ir ten nėra jokio priešo, vadinasi, nėra ir jokios politikos. Todėl mes turime visą laiką tik tai ekonominės tam tikras krizės, migrantų krizės, dar kažką, bet nesugebame jau įžiūrėti, o kas yra už jų, kokios politinės jėgos, priešiškos ar kitoniškos ar draugiškos, tų jėgų veikimo laukas, kuria tas krizinės situacijas ir mūsų krizės. Tai aš suproblemindamas tik tai šitą pavadinimą noriu galbūt ir čia visus priversti pagalvoti, kad čia nėra taip paprasta atsakyti į tos klausimus. Mes nesąmoningai konstruojame tą priešą. Bet mes gyvename ir priešiškoje aplinkoje, ir draugiškoje, ir priešiškoje, viskas yra daug persipynę, tačiau politika gali būti vis dėlto jau pasukta taip, kad kultūros mechanizmas įmamas naudoti ir sąmoningam priešo įvaizdžio konstravimui, ir tas priešo įvaizdis į pradedamas dėkti ir į piliečių, ir į gyventojų sąmonę. Mes matome, tai vat, sakykime, ir Rusijos propagandos pavyzdžius, kada sąmoningai priimta tam tikrą politinę nuostatą, ir tada kas tampa priešais. Tai pasižiūri į apklausas, labai jokingos apklausos, kada žiūri, didžiausios tokios didžiulės valstybės priešas, taiga tampa numeris pirmas Estija.
tai vėlgi čia būtų mąstymui daug erdvės. Kaip tai gali atsitikti? Tai gali atsitikti kodėl? Todėl, kad savisaugos instinktas verčia ir didelė imperija, buvusia imperija, mąstyti šiaip jau pasąmoningai ir racionaliai. Kinijai neįkasi. Amerikai beveik niekaip. Tai, o įkasti ką galima? Tik tai aišku, įkandžioti galima tik tai buvusias imperijos, sovietinės ir carinės imperijos tos regionus, kurie mentalitete ir politinėm ir kultūrinėm išlieka kaip savi regionai kažkieno atplėšti nuo to kūno. Tai aš tai tą įžanginį žodį galbūt baigiu. Tikiuosi, kad dar čia mes dar 10 ratų ateisim. Gerbiamas Nagli, kaip Jūs galvojate, ar vis dėlto tas susikurti priešą yra kitokios civilizacijos metafora? Ar nėra tos tradicijos, kad vis dėlto tada tu jautiesi stipresnis, tu jautiesi saugesnis, kada tu aiškiai vardy kitus ir save? Aš manyčiau, kad tapatybę apskritai galima apibrėžti arba pozityviai, arba negatyviai. Pozityvus tapatybės apibrėžimas būdingas stipriam žmogui ar stipriai visuomeniai. Neįvardėjant kito kaip priešo, bet atskleidžiant savo vertybės, tą kitą galima paversti arba draugu, arba bent jau jo nepaversti priešu. Paprastai, kai stokojama pozityvios savo tapatybės, tai bandoma tapatybę konstruoti negatyvę, per atsiribojimą. Aš esu ne juodasis. Aš esu ne žydas, aš esu ne kapitalistas, aš esu ne masonas, na ir taip toliau. Tai kai trūksta turinio, kai trūksta pozityvių aspektų, tapatybė kurti, tada galima apie priešpriešą. Tai aišku, pačioje gamtoje mes taip pat randame, tarkim, gyvoje gamtoje, kaip individai, pavyzdžiui, bitės, formuoja savo socialinių vabzdžių sociumą labai panašių būdų, kaip žmonės norėtų konstruoti. Kalbam apie pabėgėlius, pavyzdžiui, kaip apie tam tikrus spiečius, kurie užplūsta masiškai Europą, bet šitą analogiją kerta kitų lazdos galų, kai mes prisimename, kad va, būtent bičių visuomenė yra tokia, kuri struktūruota formaliai ir kita bitė iš kito avilio, kitos šeimos į tą avilį neįeis, tiesiog bus iškirsta vietoje, nes jinai tiesiog nepriklauso šitai šeimai. Na tai ar mes norime, kad žmonės būtų socialiniai vabzdžiai? Aš manau, kad vis tiek mes turėtume išsiveržti iš gyvūnų pasaulio. Dabar dėl tos skirties savas priešas, kaip neva politinės skirties, čia būtų galima labai daug ginčytis. Nes mes iš karto periname į karo režimą, tiesiog į karo žodyną, kuris galbūt yra implicitinis, jis nėra eksplicitinis, nesakoma, kad mes iš karto čia su visais kariausime, bet implicitiškai tai jau yra tokia kalbėsena iš karo požiūrio taško, o politinė kalbėsena turėtų būti na, kažkaip kitaip steigiama. Ir visų pirma, na, reikėtų pasakyti, kad yra ideali plotmė ir yra reali plotmė ir visų pirma, mes turėtume šituos du aspektus ryškiai atskirti. Matydami tūkstantmetę karų istoriją, čia nereikia tik tai antro pasaulinio karo, tik tai holokausto ar pirmo pasaulinio karo baisumus turėti prieš akis. Tiesiog visa žmonijos istorija yra baisinga naikinimo žudynių istorija. Na ir mes neturėtume su tuo susitaikyti. Aišku, būtų galima pasakyti, kad toks yra žmogaus genetinis kodas. Čia neišoks aukščiau bangos, mūsų tokia yra toks likimas. Mūsų kaip biologinių būtybių. Toks likimas su visais kariauti, apsibrėžti save negatyvi ir su visais kariauti. Na, bet mes galime turėti gražią svajonę vis dėlto save pranokti. Nes sakyti, kad priešo nemato tik moderniosios visuomenės arba norėtų nematyti tik moderniosios visuomenės, tai čia vis dėlto aš turėčiau nesutikti. Nes krikščionybėje mes turime na, visiškai tokios, sakykime, neapipintos išlygomis, nesavanaudiškos meilės sampratą, kur sakoma, nėra nei žydo, nei graiko. Nei vyro, nei moters. Tai yra krikščionybė, krikščioniškas kontekstas, judeo krikščioniškas kontekstas. Senovės graikai irgi
mąstė galbūt ne taip, kaip žydai ar krikščionys, bet vis tiek buvo bandoma mąstyti apie universalius žmoniškumo pagrindus. Aristotelis, Platonas apie tai daug yra mąstę. Tai mes suvokdami, kad yra galimybė pamastyti apie tai, kas mus galėtų vienyti, bent iš principo, skirtingų tautų, rasių žmonės, ir tai nėra saldus kažkoks kalbėjimas apie draugus, nes dažnai tas pašiepiamas diskusijas, na, maždaug čia yra toksai sėlėjimas. Iš čia visi visiems draugai, mes nematome problemų, mes kalbėkime rimtai vyriškai apie priešus, apie geopolitiką, apie ekonomiką ir taip toliau. Aš manau, kad mes vis dėlto turime prisiminti, kad žmogiškesnis požiūris į pasaulį, net jeigu jis yra sunkiai gyvendinamas, jis turėtų būti, na, vis tiek kaip kažkokia kelrodė žvaigždė, kaip orientyras. Na, aš čia negaliu neprisiminti, pavyzdžiui, popiežiaus Pranciškaus nuostatos. Taikos atžvilgių, meilės atžvilgių, pabėgėlių atžvilgių, labai panašiai ir Dalai Lama kalba, 14-asis Dalai Lama. Tai mes tada galime klausti, ar šitie religiniai lyderiai atstovauja tik tai modernybei, tarkim, Tibeto dvasinis lyderis, katalikų dvasinis lyderis, tai akivaizdu, kad ne, vis tiek yra tam tikros universalios žmogiškumo vertybės nuostatos, kurios be abejo yra labai problemiškos ir tai atspindi žmogaus siekį ištrūkti iš tos tokios gyvuliškos agresyvios būklės, nes žmogus, aišku, gali save apsibrėžti egoistiškai per savo interesų lauką. Tai va tas tikras žmogiškumas atsiranda tada, kai tu savo gyvybės nelaikai svarbesnė už kito žmogaus gyvybę. Jeigu tu manai, kad vis dėlto tavo paties asmeniškai gyvybė svarbesnė negu kito, arba tavo kaip tautos atstovo gyvybė ar kitų tavo bendruomenės narių gyvybė svarbesnė negu kitų tautybių narių gyvybė. Tai tada mes iš to gyvūniškumo rato neįsiveržėme. Aišku, galbūt yra tikrai naivu manyti, kad tu gali įsiveržti, bet bent jau reikėtų. Nes kitaip, na, tada reikėtų apskritai viltį bet kokią išmesti iš gyvenimo, apskritai bet kokias kilnesnės vertybės, o vadovautis tokia realpolitik nuostata. Tai akivaizdu, kad mes toli su tuo nenukeliausime. Dabar visų pirma, kai mes kalbame apie tą galimybę steigti politinį diskursą kaip kitokį negu kažkoks karinis ar realpolitinis diskursas, tai mes dažnai ir sakome, kad, pavyzdžiui, ta problema neturi karinio sprendimo, neturi politinį sprendimą. Tai mes aiškiai politiškumą atskiriame nuo to karinio kalbėjimo stiliaus, tokio orientuoto į karo sampratą ir tada matome, kad ta politika kaip tik gali būti pozityviai. Mastome nebūtinai tik tai per atsispirimą nuo savo priešybės, nuo karo. Nes jeigu tik tai per karo ir priešo skirti mastome, ir tada akivaizdu, kad mes toli nenuėjome. Visų pirma, pati šita skirtis yra metafizinė. Na, pavyzdžiui, kaip rodo įvairių kalbų duomenys, tai iš esmės galima kalbėti ne apie gryną priešą arba gryną savą, bet apie į gradaciją, labai subtilią gradaciją tarp savumo erdvės koncentrų. Na, visų pirma, tam tikras asmuo, po to jo šeimos nariai, po to jo artimiausia giminė, klanas kažkoks, arba polio piliečiai. Čia Sokratas kalba, kad man ateiniečiai brangesni negu kitų polių piliečiai, nes jie man tiesiog artimesni. Bet ne, nėra taip, kad savaime, jeigu kažkas yra už Atėnų ribų, tai jau tampa priešu. Tai aišku, galbūt realaus gyvenimo kontekste dažnai taip ir nutinka, bet šiaip mes turime ištisą spektrą to kitoniškumo arba mažesnio savumo ir tada galbūt saugiau būtų tą kitą kaip mažiau savo arba kažkiek svetimesnį negu tie, kurie yra man artimiausi giminės. O taip apibriežti, o ne iš karto kaip priešą. Nes ta žodis priešas yra negeras dar ir to požiūriu, kad jame yra susikaupusi visa ta būtent negatyvi pasąmonės energija ir ta visa baisi karų patirtis, kurią žmonė kentėjo per tūkstančius metų ir ta žodis yra baisus. Ir tiesą sakant, kai aš matau agresyvaus nacionalizmo atgimimą, o tautiškumas man yra labai brangus dalykas, bet vis tiek aš manau, kad tautiškumą reikia statyti ant bendražmogiškų
vertybių pagrindo. Ir tautiškumas yra svarbus tiek, kiek jis leidžia mums, kalbantiems tą pačią kalbą, jaučiantiems kraujo ryšį, kurti aukštesnės kažkokias dvasinio gyvenimo formas, o ne įsikibti to paties pagrindo ir jį supriešinti su tuo, kas ant to pagrindo statoma, kaip kažkokios akilnesnės vertybės. Tai jeigu tautiškumas padeda mums tapti geresnės žmonėmis, tai aš būtent už tokį pasisakau, ir būtent kalba ir mūsų bendravimas su savais piliečiais, su bendrapiliečiais, su giminės nariais, bendruomenės nariais, tikrai gali mus sukilninti, bet tai negali tapti pagrindu remtis tik tai kraujo balsu ir sakyti, kad kraujas kalba formaliai, tai yra tokia na, pati stipriausia duotybė ir visa kita nublanksta prieš kraujo balsą. Tai va toks kraujo balso šauksmas, jis neprimena 20 amžiaus pirmosius dešimtmečius, ta visa fermentacija prieš antrą pasaulinį karą. Aš manau, kad jau mes holokausto kančių turime būti pamokyti, kad kažko antrą kartą neįvyktų. Nes kartais jau susidaro įspūdis, kad mes jau prie to einame. Tai visų pirma, reikėtų tokio blaivaus proto, reikėtų įsižiūrėti į kultūros istoriją, matant, kad yra daug problemiškų dalykų, kad pats žmogus na, tikrai nėra angeliška būtybė, jis turi baisingų vitalinių instinktų, jis turi egoizmo, tokį neišraunamą geluonį ir vienintelis būdas, tai ne fiksuotis prie to, kas yra duota realiai, bet bandyti savo šitą būklę pranokti. Mes netapsime angelais ar dievais, bet mes galime savo žmogiškumą pakelti į aukštesnio lygio. Tai va čia yra tas toksai idealusis aspektas, apie kurį kalba dvasiniai lyderiai ir jie nėra tik modernybės šaukliai. Na, dabar to paties Karlo Šmito teorija, jinai aišku remiasi romėnų teisės nuostatą. Ir romėnų teisė ir apskritai romėnų kultūra visiškai kitokia negu graikų kultūra ir jo labiau negu krikščioniška kultūra. Tai jis Lietuvoje labai madingas mąstytojas, bet labai pavojingas, nes visų pirma, jo santykiai su katalikų bažnyčia, nepamirškime, buvo labai komplikuoti. Ir na, aš nežinau, kaip ten su ta formale anatema buvo, bet tai toli gražu ne tas filosofas, kurį reikėtų labai su krikščionišku mąstymu slėti. Tai jis save taip manė, bet jo pamatinės nuostatos nekrikščioniškos. Nes va būtent jam tos intuicijos, meilės intuicijos trūksta, nes tai yra krikščionybės esmė. Jeigu tu iš karto manai, kad yra kažkokia kita svarbesnė už meilę, tai intuicija ar nuostata, tai tu jau pagal apibrėžimą negali būti krikščionis. Dabar kitas aspektas, tai yra tas realusis aspektas, kai mes projektuojame į šiuolaikinį politinį kontekstą, į šiuolaikinės Europos realijas. Tai akivaizdu, kad na, mes vadovaudamiesi pačiom geriausiom nuostatom, negalime visų priimti tiek, kiek norėtume ir tapti visiems ir motinomis, ir tėvais. O kad jie veržiasi pas mus, tai įrodo Europos stiprybę, kad mes vis tiek jiems kaip kažkoks vilties žiburys, tiem nelaimingiem žmonėm. Aišku, daug yra pasinaudojimo, bet vis tiek mes šviečiame kaip žiburys. Kažkodėl į Kiniją nebėga, net į tą pačią Saudo Arabiją nebėga, į Europą. Na, aš manau, kad mes neturėtume iš jų mokytis ir iššaudyti. Tai dabar kitas dalykas, kad aišku, mes vis tiek būdame priboti savo išteklių, savo tokių realių galimybių, mes negalime visų mylėti tiek, kiek norėtume. Tai be abejo, kad mes turime irgi remtis tokiomis sveiko proto nuostatom ir priimti būtent tuos, kurie labiausiai yra pažeidžiami, tuos tikrai ieškančius apsaugos nuo sunaikinimo, ne tik ekonominius pabėgėlius. Taip, tai aš visų pirma noriu pasakyti, kad čia nėra kažkokio esminės dilemos tarp būtinybės mylėti artimą ir būtinybės visus urmų priimti. Tai nėra taip, kad arba mes visus mylim ir visus leidžiame, arba visiems leidžiame paskęsti Egėjo jūroje, tarkim, arba sušaudome prie sienos. Tai vis tiek realybėje remiamas į sveikų protų ir tada vis tiek mes kažkiek apribojame tą savo tokį krikščionišką norą ar modernų norą padėti savo artimui. Tai priimsime būtent tuos, kurie labiausiai yra kenčiantis, labiausiai stokojantis.
Tai aš manau, kad Europos politika tikrai yra brandi ir mūsų lietuvių tam tikras provincialumas, aš to žodžio nebijau. Nereikėtų laikyti Europos supuvusią civilizaciją, kaip kažkada sovietmečiu sakyti, ir dabar tas diskursas yra dažnai perimamas. Nereikia manyti, kad vokiečiai, prancūzai yra ar italai yra kažkuo kvailesni už mus. Ir mes čia galime juos pamokyti. Dabar formuojasi diskursas, kad rytų Europoje formuojasi kažkoks sveiką protą labiau atitinkantis mąstymas. Čekų, lenkų, lietuvių, mes juos pamokysime šitos senuosius europiečius, italus, vokiečius, prancūzus. Tai tada mes tikrai atrodome, na, kaip barbarai ir atrodome labai keistai, mes po holokausto, na, keliame dar tokias šnekas. Tai tikrai yra juokinga. Kita vertus, na, nereikėtų irgi to lietuvių, sakykime, tokio, na, kraujo balso, kuris tiems užverda matant, kad jų žemė gali užplūsti. Nereikėtų panaudoti irgi piktiems tikslams. Ir ašu, kad Kremliaus propaganda gali ir vieno tipo, ir kito tipo retoriką panaudoti savo tikslams. Tai čia irgi reikėtų tas grėsmės visas matyti ir tą sveiko proto balsą irgi tam balsu atstovauti. Ir nereikėtų manyti, kad šita žemė, šita teritorija, tai yra mūsų obuolys. Kaip kad koks kirminas, kuris saugo savo obuolį, mano, kad tai yra jo obuolys ir jis turi jį gramšti. Tai na, šita žemė, šitas gyvenimas mums yra duoti tiek, kiek mes apskritai esame žmonės, kaip gyvos būtybės ir kaip žmonės. O mūsų tautiškumas yra tam tikra istorinė, sakykime, duotis, kuri leidžia parodyti, kaip mes to žmogiškumo siekime istorijos eigoje. Nes tie žmogiški santykiai, kurie sieja mus šeimoje, bendruomenėje, tautoje, jie yra prasmingi tiek, kiek mes siekime to aukštesnio žmogiškumo. Tai manau, kad čia nėra jokio prieštaravimo. Vytautai, kas jums būtų pozityvus tapatybės apibrėžimas? Na, aš vis dėlto nesigilinsiu taip į pozityvus tapatybės ar apibrieštis, nes manau, kad ši, ir ypač dabartinėje politikoje visos apibrieštis yra šiek jau niekinės, nes bet koks rimtas politikas gali iš naujo jas apibraižyti ir ypač apibrėžinėti ir ypač nustatinėti politinės gairės ir taip toliau. Pasižiūrėkime į tai, kaip diskutuoja dabar Amerikos prezidentų rinkimų kampanijoje, mes pamatysime naujos visiškai tarsi ir senos politikos gairės bei bruožus. Tai yra kitas dalykas, kur mes dažnai tą universalizmą, kuris glūdi krikščionybėje, staiga mes jį perkeliame į politinę teoriją, teikdami, kad mums reikėtų būti gerais krikščionimis, kur nėra. Taip, bet neužmirškime, kad modernybė panaikino Dievą. Ir mes tai aš tiesiog nediskutavau ir galėjau diskutuoti, bet aš tiesiog modernybė panaikino, tiesiog jį nustumė į marginalijas ir tarsi į jo vietą statydama žmogų suteikė jam tą patį universalių principų kūrimo galę. Žmogus pagal apibrėžtį negali sukurti universalių galių, universalių principų. Kai tik jis sukuria universalų principą ir ima jį taikyti visam pasauliui, tas principas išvirsta į šėtoniško galo dar principą. Antras galas, kuris pradeda rodyti, kaip reikia pakeisti visus visuomeninius santykius ir atsiranda tie keitėjai. Tai nereikia užmiršti, kad Karlas Šmitas buvo pasiekėjęs Donoso Korteso. Nepaprastai įstringo kataliko, kuris siūlė 19 amžių monarchiją, bet patyręs Prancūzų revoliucijos patirtį ir 848 metų revoliucijos, jis labai aiškiai parodė, kaip europinis humanizmas, ateistinis humanizmas, kuris jau atsisako Dievo, 19 amžiuje jau buvo masė ateistų ir taip toliau, ir kaip tas humanizmas išvirsta į nepaprastai revoliucinės pjautynės žmonių naikinimą humanizmo vardan. Va tai, kas įvyksta atsisakius, išstumus Dievą ir žmogui suteikus tą galę, kurti universalius, kaip 10 Dievo įsakymų, universalius principus. Ir šitai yra nepanaikinama, šitai mes matome iš esmės, į ką išvirsta europietiškas irgi taip pat universalizmas prancūziškojo tipo, kai įsimamas diegti visame pasaulyje. Man atrodo, kad tas diegimas, viena iš to diegimo pasiekmių yra ir tos krizės,
pasaulinės krizės, kultūrų menkėjimas, ten kapitalizmo įskverbimasis į, su savo universaliais rinkos principais į Afriką. Ir tai reikia paskaityti Arigio darbus ir pamatysime, kaip Afrika yra nusodinta į tokias skolos duobės, iš kurios niekada neišlys. Kad ir kiek ten mes po to skaičiuotume, ten vienas ar 1,5 doleriai jau tenka vienam gyventojui. Ten ir taip toliau. Tai aš noriu tik pasakyti, kad politinės teorijos, kurios dar pasiteikia tą krikščionybės universalizmą, yra nepaprastai pavojingos, nes jos dar sukuria tą politinį ideologinį tokią širmą, kuri tarsi ir nuginkluoja. Iš tikrųjų, mes turime būti labai, labai, na, ir krikščionis, ir mylėti, ir taip toliau. Bet politinėje teorijoje tai iš vis tai labai tokia keista principą, kuris yra to absoliutaus svetingumo, besąlygiško svetingumo principą, kurį propagavo ir Agambenas, ir Derida, ir Habermaso, čia ir visas politinės politikos antstatas yra pastatytas ant besąlygiško. Bet ką reiškia besąlygiškas svetingumas? Besąlygiško svetingumo išdavai, prie kurios prieina daugelis tos nuostatos palaikytų, yra tai, kad europietis neturi teisės vadintis vietinių europiečių. Visi europiečiai, kad nediskriminuotų ateivių, jie turi tapti prašalaičiais ir įsivaizduoti, kaip gyvena prašalaičio gyvenimas savo tose vietose. Tik tada bus patenkinamas nediskriminavimo. Čia būtų vėlgi nauja diskusija apie diskriminavimo ir nediskriminavimo principo taikymo politikoje. Tai jeigu mes su tokia politinė nuostata sutinkame ir prie jos prisitaikome, mes neturime neteisės kalbėti apie, pavyzdžiui, įsiliejimą, ateivių įsiliejimą į vietinės bendruomenės, nes ateiviai tokiu atveju bus diskriminuojami. Negalima, kaip dabar jau Ispanijoje tėvo ir moters skirtis ir motinos skirtis yra naikinama, taip pat yra naikinama vietinių ir ateivių skirtis politinėje teorijoje ir politinėse institucijose. Negali būti ateivių, nes ateivis jau savaime yra diskriminuojamas vietinių atžvilgių. Todėl, jeigu mes paskelbėme šitą politiką, prie ko jį veda? Jį veda prie getoizacijos. Ateiviai nesupranta šitos politikos, bet jie supranta tos politikos teikiamą naudą. Todėl jie kuria savo uždaras erdves, savo kultūrinės erdves, stato religinės bendruomenės. Tačiau, pavyzdžiui, jeigu jie sukuria tas bendruomenės Paryžiuje arba Briuselyje, apie tai žiniasklaidoje tarsi neįmanoma net kalbėti, nes tai politiškai nekorektiška. Mes tarsi rodome esą gyvena savo gyvenimą ir esame saviškai ir čia juos susvetiminame. O jie jaugi yra piliečiai, todėl, kad policija negali įeiti ar vakarais ten kas vyksta ir niekas nebenori į tos uždarus rajonus įeiti, tai irgi negalima apie tai kalbėti. Nes universalizmo principas reikalauja vieno dalyko, kad visi sutiktų, kad mes kažkaip sukviestume pasaulio bendruomenę ir visi sutiktų su tuo universaliu principu. Šitai jau savaime neįmanoma įgyvendinti. Niekada to nebuvo ir vargu ar ateityje bus. Čia vienas iš paradoksų yra globalizacijos raidos. Kodėl globalizacija dabar pradėjo irti ir dabar naujų pagrindų atsiranda vėl regioniniai konfliktai, jų daugėjas, karų bus ir taip toliau. Todėl, kad ekonominė globalizacija vis dėlto turėjo pereiti ir įsikūnyti politinėje globalizacijoje. Kitaip tariant, toj siekiamybėj, kurioje ir Europos politikai siekia, pasaulinės vyriausybės formavimo šito, kad galų gale būtų sutarta dėl universalių principų. Tai vat mes tų principų tarsi, bet ne, šito nebuvo ir institucijos, kurios yra sukurtos, mes matome, kad jos yra mūšio laukos. Priešo nereikia įsivaizduoti karo tik tai, nors karas yra beje senovės graikų filosofijos vienas iš pagrindinių konceptų, bet tai yra elementarus kovos. Visą laiką vyksta kova. Ir ta kova, apie kurią vėlgi nekalbam, mes taiga išeiname į viešą erdvę ir mes matome, kaip politinės partijos kovoja. Dėl ko jos kovoja? Kovoja dėl pergalės. Kitaip tariant, dėl to, kad kit priešininkas, su kuriuo kovoja, kaip Trumpas kovoja ir taip toliau, paimtų ir laimėtų. Va čia yra kovos aspektas, jokiais universalizmo principais mes galime, jis nebus panaikintas.
Tai čia yra ta politinės teorijos realija. Įdomiausia dar yra tai, kad mes kalbėdami ir apie krikščionišką universalizmą, kurio aš tikrai tikiu ir tai yra didžiulis mūsų paveldas ir mūsų tos moralinės pagrindas, mes taiga taip labai aiškiai, nu, realiame gyvenime remiamės visai kitų diskursų. Kokių? Kad visi konkuruoja, mes turime konkuruoti dėl darbo vietų, dėl ko tenai, dėl daugybės dalykų. Firmos konkuruoja dėl rinkų ir taip. Konkurencijos kovos ir konkurencijos ir priešininko panaikinimo ar sunaikinimo, išstumimo iš rinkos principas tarsi yra pakeltas į aukščiausią šitą, o politinėje teorijoje mes tarsi atvirumo, besąlygiško atvirumo kitam ir kitiems ir tam nesusiderinimo. Tokių nesusiderinimo, jeigu mes dabar žiūrėtume į politikos teorijos ir realijos veiksmus ir į diskursus, kurie tarsi sueina į vieną diskursą ir mes keliais režimais skirtingus diskursus vartojame ir nekreipdami dėmesį, kad jie nesuderinami. Juk žmogaus, pavyzdžiui, žmogiškųjų išteklių diskursas nesuderinamas su žmogaus teisų diskursu nieko. Tiesiog, jeigu žmonės yra ištekliai, iš kokios teisės gali būti išteklių teisės? Jokių teisų nėra. Tai, bet tai yra realija, gyvenama pagal žmogiškųjų išteklių diskursą. Bet politikoje ir šiaip ir ideologijoje mes staiga pakylame iš žmogaus teisų, nes žmogaus teisų diskursas yra politinio valdymo, indoktrinavimo ir taip toliau priemonė. Reikia aiškiai taip pat irgi matyti daugybę indoktrinavimo ir propagandos instrumentų, kurie subtiliai yra sukurti tam, kad valdytų didžiulius, nu, labai sparčiai daugėjančią žmonių minį. Kai mes kalbame, pavyzdžiui, apie Kinijos ten politiką, Europą lyginame ir taip toliau, neužmirškime, kad valdyti 1,5 milijardo žmonių yra ne tas pats, kas, pavyzdžiui, Lietuvoje kaip apygardui sėdėti prezidentūroje ir čia, kur visi jau per 25 metus nutildyti ir net studentai, aš nesimenu, ar buvo kada nors išėję prieš ką nors protestuoti gatves, ar buvo Lietuvos studentai išėję? Buvo, kiek aš pradėjau? Buvo didžiulė jaunimas, kuris taip kovoja dėl savo teisų, žmogaus teisų ir taip toliau. Tai yra kitos. Ir todėl, pavyzdžiui, kai mes, o jeigu mes prisimintume vėlgi universalizmą ir tą sugyvenimo, taikaus sugyvenimo principą, kurio tikrai norėtume, tai vėlgi, kaip tas taikaus sugyvenimo principas paveiks rinkų santykius. Ar mes galime dabar susitarę šitoj, sakykime, bendroje pasaulinėje vyriausybėje įimti ir nustatyti, kad ir rinkos nekonkuruotų? Nu, tai tada kokią sistemą mes kūrėme? Jau visai kitą sistemą. Gerai, suteikiant konkurencinę galimybę kitiem. Kestutė. Aš tiesiog norėčiau dar grįžti į pradinį tašką, kai Vytautas minėjo, kad modernybė panaikino dievą, tai man tiesiog spontaniškai vienas toks anekdotas iškilo mintį, kaip 68 metais per visas tas revoliucijas Paryžiui ant kažkokio universiteto sienos atsirado užrašas, kad dievas yra miręs, Nyčia. O po kelių dienų atsirado užrašas, Nyčia yra miręs, dievas. Tai čia apie tą prieštaringumą, tai man atrodo, kad ideologija apskritai egzistuoja ant to tokio prieštaringumo pamatų, kad viena vertus politika, kaip tarsi antikiniame polyje, yra principas, pagal kurį reikia sugyventi nekariaujant, susitarti, tačiau kita vertus ideologija neįmanoma be kito kūrimo, vis tiek turi būti kitas, vis tiek turi būti priešas, arba jis atsiranda savaime, arba jis sukūriamas. Arba priešinimas, jis su priešas. Taip, ir Europos tas tapatumas, jis ypač po antro pasaulinio karo buvo bandoma įkonstruoti būtent tuo sugyvenimu, nekariavimo principų, tarsi priešininko atsisakymo, nematymo, ypač kuriant Europos Sąjungą, bet automatiškai vis tiek atsirado kitas, tai Sovietų imperija. Tada 89-ais griuvus Berlyno sienai atrodė, kad tarsi jau nebeliko jokių barjerų ir štai pagaliau nugalėjo tas be priešo, ta politika su gyvenimo principas, tačiau prasidėjo Balkanai tada. Tada plūstelėjo tie necivilizuoti rytų europiečiai į civilizuotą Europą ir tarp kitko lietuviai, kokie ar lenkai, jie iki šiol Anglija yra kitas, tas kitas. Ir tarsi Europos Sąjunga, tarsi mes visi vieningi, bet tenai jie ir yra tie lietuviai ir lenkai, tie patys, atsiprašau, juodašikniai ar kažkas, kurių net neskiria kaip lietuvių. Tai tas dabar atsirado pabėgėliai iš rytų ir
tai tarsi tas principas toks stipresnis, to kito, kuris turėtų tarsi suvienyti Europą, bet matom, kad vis tiek tas principas jis netgi skaldo paradoksaliai tą Europą. Aš dar norėjau truputį reaguoti į tą universalizmą ir politinės teorijos supriešinimą. Nes visų pirma, nuo Aristotelio laikų yra pripažįstama, bent jau aristotelinė tradicija, tokia klasikinė, kad politinės teorijos kaip tokios negali būti, nes politika tiek principų lygmenį, tiek praktikos lygmenį yra mūsų kūryba. Nėra jokių gamtos dėsnių susijusių su politinė sritimi. Čia nėra taip, kaip su Newtono traukos dėsniu ar kokiu nors kitokiu dėsniu, termodinamikos dėsniais. Ir tas pasakymas politinė teorija, jis iš esmės neleidžia suvokti esminio dalyko, kad politinė teorija gali būti suvokiama tik tai kaip kažkokių kūrybiškai nustatomų principų apmąstymas. Ir Aristotelis aiškiai darė skirtumą tarp teorinės filosofijos ir praktinės filosofijos, pasakydamas, kad praktinės filosofijos dalys, tokios kaip etika, politika, nėra teorinės filosofijos dalys. Reiškia, politinė teorija pagal apibrėžimą yra niekina. Reikėtų nuimti tą lentelę savo katedrų, kur yra užrašas politinė teorija, politinės teorijos katedra. Nes tokio dalyko pagal Aristotelį negali. Bet ką aš noriu pasakyti, kad gali būti politinė filosofija, nes filosofija tai yra tai, ką mes mąstome, remdamiesi ne tik į tai, kas yra pasaulyje, dalykų plotmėje, kokie dalykai yra, bet ir remdamiesi savo vizijomis, savo lūkesčiais. Tai yra tam tikras toks, sakyčiau, pasaulio prikonstravimo žmogiškomis priemonėmis būdas. Taigi politinė filosofija masto ne tik apie tai, kas yra, bet kas galėtų būti ir galėtų būti geriau negu yra. Ir jokio politinio determinizmo nėra. Čia Karlo Markso didžiausia klaida buvo manymas, kad egzistuoja nekintami visuomenės raidos dėsniai. Beveik tokie pat kieti stiprus kaip kokia na fizikos dėsnė. Tai akivaizdu, kad tas supriešinimas universalių vertybių būdingų dar iki modernioms civilizacijoms ir politinio diskurso remiasi politinio ar politteorinio determinizmo nuostata, kad gali būti suformuota kažkokia griežta, nekintama, nepajudinama politinė teorija, kuri remiasi kietai žmogaus būties žemėje faktas, pririšta prie daiktų, prie dalykų padėties. Prie tokių, sakyčiau, nemalonių dalykų, prie agresyvios žmogaus prigimties, prie būtinybės kovoti dėl išteklių, konkuruoti ir panašiai. Čia supratau, ką Vytas turi galvoje. Tai reiškia, tas kažkoks kietas deterministinis pagrindas, klojamas į teorijos pagrindus ir tada ta politinė teorija yra suvokiama kaip, neginčytina. O iš tikrųjų to nėra ir negali būti. Visuomet tai yra tam tikras projektas. Į tą projektą įeina kaip elementas ir tai, kas iš pačios tikrovės, kas nepajudinama, ką mes turime atsižvelgti, su kuo turime skaitytis, bet kitas elementas tai yra mūsų viltis, mūsų lūkestis ir būtent politinė filosofija ir turėtų mąstyti apie geresnį pasaulį. Nes aišku, mes galime manyti, kad laikysimės to, susėsime savo mąstymą su tuo, kas yra kaip dalykų padėtis ir tada jau jokių vilties elementų, kaip naivių, neįsileisime ir manysime, kad krikščionybė savo, politika savo, karas yra visų dalykų tėvas, kaip Heraklitas pasakė, bet jis pasakė visiškai kitoje, turėdamas kitus dalykus. Tai tiesiog, kurie turėjo galvoje agonizmo principą, konkuravimą ir aišku, žmonės, būdami kitokie, skirtingi, jie kovoja švelnesniais būdais. Tai, sakyčiau, kapitalizmo ar to globalizmo, taip keikiamo, yra privalumas tas, kad leidžia žmonėm konkuruoti ar varžytis švelnesniais būdais, negu yra įprasta, necivilizuotame pasaulyje. Tai manau, kad nereikėtų sakyti, kad jeigu mes jau konkuruojame taip, tai tada iš karto kovokime su Kalašnikovo automatais, nes bet kokiu atveju konkuruosime, tai geriau iš karto kietai vyriškai, o ne kažkaip ten kapitalistiškai, kažkaip, bet netinkamai. Tai manau, kad tai yra, vis tiek gana pavojingas toksai diskusijas, bent jau mano toksai požiūrės. Gal aš porą dalykų, čia pirmiausia, niekas nesakė, kad toj pat reikia, kad kova ir yra toj pat kova su Kalašnikovais.
Ne, tai aš, mes jau kalbėjome apie tai, apie tą priešininkavimą ir taip toliau, kad visą laiką viskas visur kovojama ir rinkos kovoja ir taip toliau. Čia iš to nereikia. Bet rinkos nenaikina vietą. Minutę, aš pabaigsiu. Nu, viskas pabaigsiu, aš tik pradėjau. Tai noriu pasakyti, kad nei joks politikas ir teritorijų, ir ypač Lietuvos, neskaito nei Habermaso, neskaitės, nei Aristotelio šitų plonybių suvokė, nei remiasi jų savo praktiniai politiniai veikloj, nei Derridos aiškinimų ir Agambeno aiškinimų ir tų savokinių labai subtilių dekonstrukcinių ir vizijų ir pagrindimų. Tai kitaip, bet jie pateikia tam tikras galutinės, tam tikras išvadas, nuostatas, kurios tampa praktinio įgyvendinimo ideologijomis. Tai yra praktinio įgyvendinimo ideologijomis. Tai kai mes kalbame, aš puikiai sutinku, kad politinis determinizmas, tai jisai toks nėra, nes visi suvokia, kad toj realijoje, kurioje mes veikiame, viskas priklauso nuo žmonių veiklos. Yra žmonių veiklos, bet koordinuotos veiklos padarinių. Yra tie, kurie priima sprendimus ir nukreipia ir daro ir verčia žmonės veikti kolektyviai. Kur yra kiti, kurie kuria juridiką, pagal kurią jau visi, kurios visi turi laikytis. Tai ne visi žmonės kuria savo įstatymus, bet įstatymai yra sukūrėmi labai nedaugelio žmonių, kurie žino, kaip ir nori, kad žmonės elgtųsi norimai. Yra kitas esminis dalykas. Politikai, kurie ir pripažįsta tą nedeterminizmą, nors fiziško indeterminizmo tikrai nėra, nes liberalizmas panaikintų pat save, jeigu nesiektų valdžios. Nors liberalai iš principo neturėtų siekti valdžios, nes jie neigia valstybinę savo organizaciją, kuri tarsi naikina individuo ir primeta individuo jau bendresnės teisės, pareigas ir taip toliau. Kitaip tariant, įkalinai. Bet yra kitas dalykas, pereinama į ekonominį determinizmą. Labai aiškiai. Marksas nebuvo toks deterministas, kuris teigė, visuomenės dėsnių mes čia taip jau neišvardytume, tik išsakytume, kad visuomenė rutuliojasi tam tikrą pažangos, čia yra apšvietos idėja, pažangos link ir viena ir vienos visuomenės pereidamos į kitą būdą ir Hegelis čia tą patį pasakytų, tarsi panaikina, bet ir išsaugo buvusius naujomis formomis, tai tiesiog rutuliojasi su technikos pagalba, bet mes esam perėję į ekonominio determinizmo, rinkos valdo ir ko mes tikėjome 25 metus, kad rinkos viską sutvarkys, atsiduokime rinkos turi jėgas, ten įveikia savo logiką ir viskas tvarkoja. Tai, va, ir, o ko tai išvirsta politikoje? Politikų išvirsta paprastų dalykų. Valstybės institucijos ima aptarnauti rinkas, bet rinkos nėra abstrakcijos, rinkos yra žmonės. Tie žmonės, kurie valdo ir ypač finansinės rinkas. Tai kitaip tariant, valstybės ir institucijos ir politika įmama aptarnauti, bet žmonėms akivaizdu teigiama visai kiti dalykai ir apie gražius ateities ten dalykus ir apie žmogaus teisės ir apie taip toliau. Tai aš čia taip gal grubiai, bet... Ir Kestutis yra vienas iš tų žmonių, kuris rašo daug kritikos ir turi daug priešų. Kaip jūs tvarkotės su savo priešu? Visokie jau ir visokie. Kaip jūs tvarkotės su savo priešu? Aš su priešais niekaip nesitvarku žodžiu. Jau, kaip sakant, žodžiu, kadangi žodis yra pats galingiausias ginklas, stengiuosi neimti kalašnikovų. Nors turi jį. Jo. Aš paskutinę tokią remarką dėl to, kai kapitalizme priešas naikinamas. Tai kapitalizme, liberalizme, tas vadinamasis nukonkuruotas priešas, jis nėra sunaikinamas, nes jis reikalingas bent kaip vartotojas. Tai arba tu jį nukonkuruoji ir tada jį paverti vartotoju ir jis vis tiek kažkaip gauna ir ko gero geriau negu tas, kuris pardavė kitokį. Kaip Lotynų Amerikos tautelės ir tautos buvo Afrikos
Nu, pasižiūrėk, o kita vertus. Sunaikintos, išpjautos, išstumtos, kur tik nori. Ne, mes neneikime to užkariavimo. Tai buvo toks impulsas ir dabar, kodėl atsiprašinėja Australija, ko atsiprašinėja amerikiečiai, indėnų dabar jau moka kontribucijas ir taip toliau. Tai žiūrėkime eigą, matykime, kas vyko ir kas vyksta. Tai ta reakcija. Taip, bet po šimtų metų tiems, kurie būli tenai jau kapuose, tai tikrai vartojame. Dėkoju Jums už dėmesį, Jums už nuomonės ir ištikiuosi, kad popierius lapas bus tinkamas. Čia visi tikriausiai supratome, mes dar galėtume.